Лека, сакал 300 метрų, сакал, man ne į tą pusę važiuot, blė. Tai pala, tau siūlė pačiam, tipo? Jo, jinai sako, aš neturiu pinigų, sako, bet sako, aš, blė, pačiulpsiu tau, žinai. Už kelionę, žinai. Jo, jo, sakau, sėsk tu nahui. A ten ta kelionė gal tokia, nu kiek ten, blė, būtų, gal ten 3 eurai, gal nebūtų net 3. Aš tau pačiulpsiu, sako, aš labai gerai čiulpiu. Sako, eik tu nahui. Kiek metų? Nu, apie 40. Laik tu nahui, sakau. Pažiūrėjau, pizdon dar kokią lygą, blė, pagausiu, galvoju, blė. Nei gandono nieko neturiu, galvoju, blė. Savo, aš nahui, ten. Jos čiulpimą tą. Aš tau pačiulpsiu, žinau. Eik tu nahui. Ne, tai būna. Ar prostitutės, blė, irgi, kai vežiuoji. Ten veži, žinai. Prostitutės veži? Iš kur tu žinai, kad prostitutės? Jos važiuoja į užsakymą. Nu. Būna, jas užsako. Nu. Ir nuo stoties. Nu. Jos įsikvečia taksą ir varo. Į pas klientą? Jo, ten. Atgaro, čia klientas apmoka takso išlaidas? Taip. Nu tai vien kartą, blėt, vežiau, blėt. A tai ką, gigalė ten, karočia, su sienėlė jaučia normaliai? Ne. Jis atsisėda arba į pirkį, gal atsipokas. Nu. Ir važiuoja pas klientą. Klientas išeina, sumoka už taksą. Nu. Arba jinai pati susimoka už taksą. Po to eina, po kokių 3 valandų atgal kviečiasi. Ai, tipo tave, patį? Jo, nu, sako, duok, kad man nereikėtų skambti. O ką jinai sako po 3 valandų? Jo, važiuom, dar pavažiuom. O ką jinai po 3 valandų sako? Nu, jinai jau atidirbo, blėt, ir važiuoja namo. Vėl prie stoties. Tipo, nieko nesako, ne? Tipo, normaliai. Nieko šnekamės ir tiek, žinai. Sako, dalbajobai kokie papuolė ten. Arba, sako... Dalbajobai, blėt. Jo, sako, kokie dalbajobai nestovi, nikuja ten. Nu, tokių, žinai, bairių, pripasakoja. Būna irgi, sako, vairuotas. Davai, sako, tau su nuolaida. Sako, varom pas mane į viešbutį. Blėt, viešbutį gyvena jos. Nu, tokias, žinai, viešbutis. Nu, jo, jo. Ten drabučiai. Va čia į taigi... Stotelė, jo. Stotelė, jo, jo. Gerai. Ten drabučiai tipo tokio. Nu. Blė, vieną kartą nuvariau, nahu, blė, dulkinau. Sakau, tu ne narkomanė. Ne, rankas visas galės papžiūrėti. Kokia, blė, iš kaimo. Sako... Studentė. Ne. Jau ne studentė. Iš kaimo kažkokia. Sako, o ką man, sako, gerai, sako. Aš ten, sako, kol kitam darysiu, blėt. Jinai bendryjai toj. Aš suprantu. Jo. Jok, pasiimk ir viskas. Dėkui. Net nežiūrėk. Viskas. Ačiū. Gerą rytą. Iki. Iki malonau. Nu, davai.